pamokos turiu, jokių tikėtų jas pamiršt turbūt. Kada baigė savaitė ir visos draugės čia, turbūt reikėtų jas pakės turbūt. Kiekvieną taip ir būrį, kiekvieną šventą galėtą, kiekvieną šventą saulėtą, kur norim šokti ir dainuot. Čia, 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 prieš ramų vakarės, o, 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 ir mes visai nalės. Čia, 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 čia vakarės prieš ramų, ir mes išverčiam be mamų. Čia, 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 prieš ramų vakarės, o, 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 ir mes visai nelės. Čia, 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 čia vakaras pižamų, ir mes išėksam be mamų. Šelionių jūroj, mergaičių fiesta, berniukams riesta, berniukams riesta. Šelionių jūroj, mergaičių fiesta, berniukams, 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 berniukams riesta. Čia, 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 pižamų vakarėlis, o, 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 ir mes visai nalės. Čia, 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 čia vakaras pižamų, ir mes išėstam be mamų. Čia, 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 pižamų vakarėlis, o, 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 ir mes visai nalės. Čia, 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 čia vakaras pižamų, ir mes išėstam be mamų. Stretch, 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 st
Yeah.
Thank you.
Пускай моя любимая Данутя Козылова! Ir visi vaikučiai šokėjai atskubėkite į sceną. Sveiki visi čia susirinkę į šitą gražią šokio šventę. Prabėgo 20 metų šokio ritmu nepastebimai. Keitėsi vaikai, bėgo metai. Visada gaila skirti su vaikais, gaila juos paleisti. Ar šoks jie toliau? Priklauso nuo jūsų tėvelės. Šokantis, dainuojantis vaikai visą laiką bus kitokie, geresnė. Jie bus pakylėti. Jūs neturėsite su jais problemų. Džiaugiuosi savo buvusių šokėjų pasiekimais. Turiu patį nuostabiausią darbą pasaulyje. Per 20 metų sukurta šimtai šokių. Yra tokių šokių, kuriuos šokame jau senai. Vaikai išeina, o šokiai lieka. Nesistengiu iš vaikų daryti žvaigždžių. Tiesiog noriu, kad jie džiaugtųsi tuo, ką daro. Ir turėtų gerus prisiminimus apie darželio šokių kolektyvą. Mane pamatė vaikai laukia šypsosi. Reiškiasi, aš dirbu teisingą linkmę. Norėčiau padėkoti buvusiai auksinio raktelio direktoriai Broniai Kirilovienei, nežinau ar yra jinai čia, už kažkada tai pasiūlytą darbą, už 20 metų darželėje, kuriame buvo gera ir jauku, kur verstuko direktoriai Vilijai Kriaučiūnieniai, už palaikymą ir supratimą, Ažaliuko direktoriai Irenai Oficerovai, kad pakvietė dirbti pas save, auklėtojams, padėjėjams ir už visokeriopą pagalbą. Elytei Maldžiuvieniai, direktorės pavaduotojai, už gerą žodį ir paguodą. Ir jums visiems, aišku, tėvai, kurie leidžiate savo vaikus į šokius. Dabartiniai direktorė Elenai Čekienė, kurią senai pažįstu iš projekto Kantri Viltis. Mamytės, kurios rūpinasi. Visiems, visiems. Kviečiu aplaliukų grupę padainuoti dienelę.